tikrųjų daug nedvėjojau, tiesiog pasirinkau ir pasirinkau, kaip sakant, ir atėjau į čempionus, ne bet kur, bet į čempionus, kur keliami didžiausi tikslai. Ir pats iš tikrųjų savo keliu didelius tikslus ir tiesiog, manau, čia didelis žingsnis į priekį ir kaip pačio, kaip žaidėjo ir manau, ir kaip ir komandos pačios. Iš tikrųjų, galiu pasakyti, gal net ir visus pažįstu, vienus daugiau, kitus mažiau, bet iš esmės kaip ir visus. Vis tiek visi vyrai susirinkę po atostogų, toks kaip ir įsivažiavimas lengvas, atmosfera gera, treniruotė tokia kaip įvadinė ir manau viskas labai gerai iš pirmo įspūdžio toje. Žinot, konkurencija kiekvienoje komandoje iš tikrųjų ir jinai yra gerai ir sveika iš tikrųjų yra ir manau, aišku, visi vyrai dirbs pilnu pajėgumu ir pradžioje sezono matysim, kas bus startinis sudėtis, kas pradės nuo atsarginių suoliukų, bet manau, nuo šio etapo visi yra lygos ir matysim, kaip sakant, po 2 mėnesių. We are looking for the central defenders because it's necessary to have 4 guys for such position. And in my opinion, he is one of more interesting yet new guy. And I hope that he will find his opportunity to develop and to be important Lithuanian central defender. Top Sport lažybos. m.topsport.lt